bus, tad jį taip pat stengsime vadinti būtent Bray viso šio sezono metu. Jo taškai didina uteniškių persvarą, Šarūnas Beniušis perima kamuolį ir sutikė šeimininkam dar vieną šansą. Stringa dabar ir uteniškių ataka, 4 sekundės. Marius Valinskas turės imtis pats užbaigti šią ataką, tačiau dar spėjęs. Įmetamas kamuolys Šarūnui Beniušiui ir šis pelno 2 taškus su varžovo pražangos. Jis užsidirba nauja Utenos komandos ataka. Beniušis. Čiamas kamuolys arčiau krepšio prie Aivį ir šis iš po krepšio. Atakuoja taikliai, vėl plus 10 turi uteniškiai. Tayloras priverstinai improvizuoja, metimas netaiklus. Beniušis pamuša kamuolį ir galiausiai sulaukia perdavimo iš Bray Aivį bei deda iš viršaus. Kalbant apie Sirvydį, įspūdingą pasirodymą surengė šią savaitę Europos taurėje. Deividas Sirvydis, net 35 naudingumo balai, čia Žygimantas Kučas. Raudonieji velniai ištikimiausia Juves sirgaliai taip pat atvyko iš Utenos. Į Jonavą čia Šarūnas Beniušis. Darys dažniau. Gražus, bet visi 3 mažiukai apačioje. Į priekį Rokso. Jojojoj. Ir vėl praranda kamuolį. Svečiai, o kitoje aikštelės pusėje. Bando stabdyti šią Utenos komandos ataką. Valinskas kabina kamuolį Beniušiui ir 25-13. Tiesiog dabar geras momentas, kad jie pataiko tos baudų metimus. Dar jeigu baudų metimai nesukristų. Puikiai dabar Skučiai Smitas lyg išgirdęs tavo žodžius. Taip, čia tiek nepalėtė, bet pabandykit pilnai įsibėgėję, brūkštelt kieno nors alkūnę. Skučas pilnai įsibėgėjęs palei galinę liniją priima. Susigrums su pirmajame rate juos įveikusiu Panevėžio 7bet Lietkabeliu. Čia Valinskas saldainiukas Beniušiui. Ir Mindaugas laukia šito išsikeitimo. Matėme treneris Oliveris Kostičius kažkiek pyktelėjo ant Šarūno Beniušio, kuris... Pirmoji Penavos pražanga, čia dar kartą dėjimas iš viršų. Tayloras. 5 sekundės atakai, Skučiai Smitas žaidžia pats, galiausiai randa Beniušį. Roji Pacevičius. Skirtumas tarp komandų, 1 taškas, taigi rezultatyvios atakos metu uteniškiai tiesiog išsivežtų pergalę. Čia iš Utenos puikus perdavimas, Šarūnas Beniušis, kokiu stiliumi. Ataka Skučiai Smito, nerealus perdavimas. Svečiai 5 iš 5, aikštė šeimininkai. Šaulys veržiasi. Taškų nėra, Beniušis atkovoja kamuolį ir siunčia į krepšį dar ir atliks baudos metimą. Beniušis antrą kartą šį vakarą atkovojo kamuolį po varžovų krepšiu. Gan operatyviai grįžo į gynybą. Ir ties klaidos riba žaidžia svečiai. Šaulys dar kartą Beniušiui ir 2 taškai su Šmito pražanga. Diskusijose su komandos draugais ir net nematė, kad apsikeitė kampais Tayloras ir Valinskas. Skučiai Smitas. Į baudos aikštelę perdavimas Beniušiui. 2+1. Pradėjo, bet nepradėjo tiksėt laikas Skučiai Smitas. Iki galo dar kartą tas pats derinys. Šarūnas Beniušis dar įkrauna kamuolį iš viršaus, bet tai nebekeičia nieko. 86. Mažeikiai švenčia 7. Žaidžia 3 numerio rolėje. Geras čia Valinsko perdavimas. Beniušiui 2 taškai su pražanga. 10 taškų, visi metimai į žaidimą pataikyti. Gerai, atsidengia. Ko gero tiesiog užteks dabar rezultatyvios atakos. Be pražangos, išmuštas kamuolys. Smitas Beniušiui, Beniušis deda iš viršaus. Vis dėlto ryžtasi Kryžanauską leisti Žibėnas. Beveik po 2 dublį vidutiniškai fiksuoja per rungtynes. Šiandien tokių skaičių nematom, bet tai tik dėl didelio pražangų skaičiaus. Šarūnas Beniušis, suliala. Sugavo kamuolį ties 3-taškio liniją ir palei galinę liniją. Kolinsas ginasi prieš jį. Veiksmas arčiau krepšio. Smitas. Iškištas kamuolys ir Šarūnas Beniušis iš viršaus. Žaidžia prieš Nevėžį. OptiBet. Sėkmingai
Lietuviai atakuoja krepšį dabar. 26-34, čia perimtas kamuolys. Šarūnas Beniušis, štai taip. Čia antroje rungtynių pusėje pakilėjo ir atmosfera Pasvalio Pieno žvaigždžių arenoje. Atvyko galvodami ir Utenos Union Club Casino Juventus ir gali Šarūnas Beniušis. Jarumbauskas vėl visiškai laisvas. Na ir dabar nepavyksta pataikyti Jarumbauskui, nėra tas pats patikimiausias metikas, tačiau iš toli patakydavo čia Šarūnas Beniušis. Nusiteikia rimtai, atrodo, Vilniečiai. Radzevičius prižiūri dabar Valinską, Beniušio užtvarą, perdavimas nuo parketo ir čia ideali tiesiog 2-2 situacija. Starksas. Geras perdavimas. Aikštelė ir Beniušio dėjimas. Utenos komanda. 6 sekundės tiesa jų atakai. Bet man būtent asmeniškai nėra blogas dalykas. Geras perdavimas, bet ten Beniušis greit sprendimo nepriema ir tas pranašumas, kurį turėjo uteniškiai, išgaravo, bet vėl susikuria gerą situaciją. Utena, Beniušio dėjimas. Iš dėjimų užbaigė šią ataką